Labai diena. Iš ties, ačiū labai organizatoriams už pakvietimą dalyvauti šioje konferencijoje. Manau, kad tikrai įvairiausių įkvėpimų visi šiandien pasisems. Manau, kad visi mes norime labai sėkmės, labai norime būti laimingi. Ir manome kažkodėl tai, kad yra kažkoks tai pasaulyje tam tikras laimės indas, kuriame, na, kažkiek tai yra tos laimės. Ir jeigu tos laimės ar sėkmės teks vieniems, na, tai galbūt kitiems jos teks kažkiek tai mažiau. Ir dėl to, na, taip lyg ir linkime sėkmės arba laimės kitiems, bet taip lyg ir su tokiu rezervu, kad kažkas dar liktų ir mums patiems asmeniškai. Dėl to aš turiu tokią specialią laimės dėžutę, kurią galiu pašnibždėti, ką tik tai noriu, ir visi noriu įsipildo. Ir dabar aš pašnibždėsiu čionais, kad tiesiog, kad na, visi čionais esantys šioje salėje būtų laimingi. Tai aš dabar pašnibždu ir greitai, greitai uždarau. Ir dabar pasikviečiu tiesiog statistinę moterį ir statistinį vyrą šalia manęs, tiesiog ir perduosiu jiems šią dėžutę. Tai štai šalia manęs stovi tas statistinis vyras. Ir dabar aš tam statistiniam vyrui sakau, štai tau šitą dėželę, tu išleisk būtent šitą laimę visą. Bet turi pasirinkti, ar vyrams, ar moterims. Na, tarkim, čia sėdi moteris, na, o ten bus vyrai. Na, statistinis vyras ką daro? Jisai paima, negalvodamas iš karto atidaro ir, žinoma, nusuka į tą pusę. Tai aš paklausiu, sakau, kodėlgi dabar tu į tą pusę nusukai tą laimę, kodėl tu ne moterims tos laimės palinkėjai, kodėl tu vyrams? Jisai man atsakys greičiausiai taip, kad sėkmingus vyrus, sėkmingi vyrai patinka ir vyrams, ir moterims. Na, tuomet aš pasikviečiu tą statistinę moterį ir jai sakau, na, o dabar jau tu. Aš jau ten vėl pasakykime ir dabar sakau, štai tau vėl tą dėželę. Jinai vėlgi negalvodama paima, atidaro ir vėlgi nukreipia į tą pusę. Aš sakau, o kaipgi tu, o kodėl tu, kur mūsų solidarumas, kodėlgi tu, moterija, padarai, linki laimės pirmiausia vyrams. O jos atsakymas yra toks, dėl to, kad sėkmingos moteris nepatinka nei vyrams, nei moterims. Kągi... Tokia mūsų reali situacija. Taigi, pagalvokime, kad iš tikrųjų tai, kad mes šiandien čia susirinkome ir taip sąmoksliškai galime kalbėtis apie moteris, yra labai didžiulis siekimas. Pagalvokime dar prieš net nepraėjus 100 metų nuo Virginijos Woolf parašytos knygos Savas kambarys. Ta knyga tai toks savotiškas lyg ir moters laisvėjimo vadovėlis. Manau, kad kažkas iš jūsų esate skaitęs, na, o tie, kad tos, kas neskaitėte, tiesiog pasakysiu trumpai, kad tenais yra rašoma apie tai, kaip moteriai svarbu turėti šiek tiek savų pinigų ir turėti savo kampą. Tai yra, net jeigu ne kambarį, tai bent turėti savo kampą, kuriame galėtų, na, organizuoti savo gyvenimą, tik tada moteris gali atsiskleisti, tik tada moteris gali būti laisva. Jis, žinoma, svajoja apie įvairiausius dalykus, kad vieną dieną moteris bus panašios savo teisėmis ir savo pasiekimais į vyrus. Na, reikia pasakyti, kad jų savotiškai buvo teisi ir manau, kad šiandien jinai mums ten mojuoja iš dangaus ir sako, tikrai šaunuolis lietuvės moteris, kad vieną kitą palaikote, kad... Na, kalbate apie moterų stiprybę, dėl to, kad, na, iš tikrųjų, jis savo knygoje rašė apie tai, kad Šekspyras turėjo nuostabią sesę, bet mes apie ją nieko nežinome. Ir daugybė kitų skaudžių pavyzdžių, dėl to, kad vis tik tai praktiškai iki, na, 19 amžiaus vyrai kūrė tik vyrams. Žinoma, kai kur jie ten gražiuoju paminėdavo ir moteris ir jas vadindavo ten įvairiausiomis mūzomis ir panašiai, bet realiam gyvenime viskas klostydavosi gerokai, gerokai liūdniau, negu kad iš tikrųjų, na, reali, kaip sakyt, negu kad buvo rašoma tose knygose. Aš atsinešiau dar vieną žaislą, tai yra akmenį. Kai Michelangelui pasakė, štai imk akmenį ir papasako, kaip tu iš jo padarysi dramblį. Michelangelas pasakė, labai paprasta užduotis. Tiesiog nuimu viską, kas nedramblys ir lieka dramblys. Tai štai galvoju, kad ir mums lygiai taip pat reikia padaryti. Tiesiog nusimti viską, ko mums nereikia. Jokių tas baimės pirmiausia. Dėl to, kad kas mus labiausiai kausto? Mus kausto baimė. Ir Aristotelis kažkada tai sakė, kad moteris yra, na, nepilnai išsivystęs vyras, na, ir iš viso vaikai paveldėja tik tai vyriškas savybės, dėl to negalima net klausti, ką ten vaikas panašus į mamą ar į tėtį, dėl to, kad tik tėtis ir nieko daugiau, nes iš viso moteris yra tik tai indas, kuriame įvyksta tie visi stebuklai. Na, tai manau, kad mes šiandien galime pasakyti, kad taip, jis yra labai labai neteisus ir kad šiandien mes įrodytumėm dėl daugybė įvairiausių skirtingų tyrimų, bet kalbant apie tai, ką sakė Michelangelas, kad nuimkime viską ir ką sakė Aristotelis,
Jis sakė, kodėl moteris yra tokios nevykėlės. Dėl to, kad jos nori saugumo, jos visat pasirenka lengvesnį kelią, jos nori jausti saugios. Tai štai nebijokime paimti ir nuimti nuo savęs viskas, kas yra ne mūsų, ko mums nereikia. Tos mintis, tos baimės, tie darbai kitą kartą ir įvairiausi dalykai, kurių mums visiškai nereikia. Nes papasakosiu savo istoriją vieną, kada kažkada tai, nežinau, gal prieš kokių 10 metų, buvau beje šitame pastate susitikime su princu Čarlzu. Gal net ir čia šitie, gal net ir šita erdvė, aš dabar nebeatsimenu, kaip čia būdavo tos erdvės išdėliotos. Na ir man ambasadoriaus žmona sakė, Agne, turi eiti, kadangi žmogus per daug kalbasi, tu turi eiti, prisistatyti, ištiesti ranką, sakyti, sveiki, Agne, ir toliau vesti kalbą. Na, aš sakau, aš nenoriu, tu privalai. Na, privalai, tai privalai. Na, einu, ištiesiu ranką, sakau, laba diena, aš Agne. Jisai sako, taip, taip, aš iš karto matau menišką sielą. Matyt, jūs piešiate. Aš sakau, ne, aš nepiešiu. Jisai sako, tai matyt, jūs skambinate? Ir aš tada galvoju, bet aš tiesiog skradžiai, va dabar tiesiai per šitą žemę, vis žemyn, gilyn, kaip galima toliau, jeigu jisai manęs paklaus, ar aš žaidžiu tenisą, ar aš šoku baletą ir ten dar daugybė kitų dalykų. Ne, aš to nedarau. Bet aš žinau, ką aš žinau, kaip daryti. Nepaprastai matematika. Savo gyvenimo kelius, tik tai vėliau supratau, kad aš visiškai netokia, kokia aš galbūt įsivaizdavau ir kokia atrodžiau ir tam pačiam princui. O dabar tiesiog dar gal matyt parodysiu keletą skaidrių, dėl to, kad mums visą laiką labai svarbu, kas mus įkvepia. Tai yra ir tie žmonės, kurie mus įkvėpia. Nes vis tik tai per tą 100 metų, ir ne tik per 100 metų, per visą aplamą istoriją, pagalvokime, kiek daug moterų buvo tokių, kurios, iš kurių yra ko pasimokyti. Ir aš parodysiu tas moteris, kurios kad kažko tai, kažkokios svajonės, kažkokios turėtumėm savo Rūtė Galdikas, kuri, aišku, mus įkvėpė savo filantropiją, savo atsidavimu gamtai, iš tikrųjų ir visą pasaulį. Marija Gimbutienė, kuri mus taip pat mokė ir mokės matyt per savo knygas būtent tai, kas pasižiūrėsime, gal jį paskambins šiek tiek vėliau. Na, taip pat dar kelios moteris norėjau 10 įdėti, bet kažkodėl tai, nežinau, kodėl man nesigavo 10. Tai, žinoma, Dauguvietytė, kuri mane priblokavo gyvenimo pamokomis. Taip pat mane labai žavi Kristina Sabaliauskaitė, kurios knygas matau. Mumena ir literatūrą sudėti į krūvą. Na, taip pat Ingeborga Dapkūnaitė mane žavi savo žaismingumu. Žavi savo plastiką.
Violeta Urmana mane žavi savo stotu ir savo, na, nepaprastai didžiulę vidinę energiją, jau aš nekalbu apie tai, kaip jį dainuoja. Na ir mūza Rubacė tiesiog yra mūza. Daugybė, daugybė prasmių. Paprastai keičiamės. Mes keičiamės tiesiog, na, kasdien. Ir pasižiūrėkime, ką mes šiandien turime. Mes turime moterį prezidentę. Mes turime Seimo narę. Mes turime Seimo pirmininkę. Stres konstitucinio teismo teisėjas. Pasižiūrėjus vidurkį statistinį moters, mes matome, kad Seimo narės moteris pateikė trečdaliu ir kalbos rečiau. Na, čia gal ir pliusas. Na, pat turime, mes turime 7 pasididžiuotis. Yra tai, kad būtent dešimtukas moterų paskelbtas Forbes žurnalo, būtent tai, kurios moteris pasaulyje. Ką mes matome? Mes matome, kad visos jos yra ištekėjusios, na, kai kurios jau spėjusios išsiskirti, bet faktas, kad darbas, šeima yra sudaroma, didžioji dauguma jų turi vaikus, tik tai kelios neturi vaikų. Na ir aišku, kiekviena iš jų labai gerą išsilavinimą. Na ir pabaigai, jeigu paskutinę dar turim sekundę, tai tiesiog pasakysiu, kad jeigu mes kalbame apie tai, kad mums nepatinka, kaip vyrai su mumis, na, vyrų požiūris į mus, arba jeigu mums nepatinka, na, kai kurie, sakykime, vertinimai, arba dar ne viską vyrai išmoko, tai reiktų pripažinti, kad mes pačios moteris užauginame tuos vaikus. Tai yra, mes pačios užauginame berniukus. Ir dėl to, kad aš dirbau Seime, pamenu, mes ruošėme smurto artimoje erdvėje įstatymą. Tai kas labiausiai, sakykime, moteris, ten vyrai žvėris, ten čia Lietuvoje, ten kas kelias sekundės, ten įvyksta būtinis konfliktas ir moteris sumušamas ir panašiai. Bet aš sakiau, davau, o kasgi užaugina tuos smurtautojus? Tai juk mes pačios moteris užauginame. Tai ar nebūtų mūsų tikslas protingiau auginti berniukus? Tai yra į juos tikrai daryti viską, kad jie matytų savo šeimuose gerus pavyzdžius, auginti taip, kad jie, na, išmoktų gerbti moterį, na ir iš tikrųjų niekados nesakytų, kad ten vyrai yra geresni kažkokiose vietose ar panašiai. Tai yra, mes pačios turime užauginti. O matome, padarytas neseniai tyrimas, kad moteris, pagimdžiusios vaiką, iš tikrųjų jos galvo, žymiai labiau džiaugiasi berniuko šliaužėjimu, negu mergaitės šliaužėjimu. Dėl to, kad mano, kad va štai berniukas pradėjo šliaužėti, namuose šventė, visi džiaugiasi, žino ir močiutės, ir draugai, ir kaimynai, ir panašiai. O kai mergaitė pradeda šliaužėti, nu tai juk normalu. Tai yra tiesiog labai normalus faktas, kad mergaitė pradėjo šliaužėti. Tiesiog tikrai pagalvokime apie tai, kaip protingai užauginti vyrus ir tuomet iš tikrųjų po 100 metų, kada vyks tokia konferencija, manau, kad tikrai, na, panašių kažkokių tai pranešimų tikrai nebus. Tai iš tikrųjų ačiū labai ir linkiu sėkmės.